Laidą pristato ir Helen McDonald ir London Bridge Band koncertas spalio 14 dieną kviečia muzikos agentūra Combo. Dėmesio, klube Combo ir vėl geras džiazas. Spalio 14 dieną 20 valandą tik jūs džiugins Helen McDonald ir London Bridge Band. Programoje folkloro elementai, trombono, perkusijo, egzotiško rago improvizacijos ir gera nuotaika. Jazz lives always on. Bilietus įsigysite visose bilietai LT kasose. Su laisvalaikio kortele pramogauki daugiau. Už jūs moka laisvalaikis. Geras džiazas džiazuojantiems miestelėnams klube Combo spalio 14 dieną. Everyone, thank you for coming and yeah, I really enjoyed being in Lithuania and everyone's hospitality. Ačiū. Minutėlė, džiazuojantis pasaulis trukdo. Sakykit, džiazas neįmanomas be improvizacijos, be ko neįmanomas geras simfoninės muzikos koncertas? Galbūt irgi be improvizacijos neįmanoma, bet ta improvizacija turėtų būti kažkios, nu aišku, ir džiazas, galbūt daug laisvesniuose rėmuose ta improvizacija. Ir aišku, bet kuris koncertas nėra ir džiazo, ir simfoninės muzikos neįmanomas be tikro muzikos profesionalizmo. Tikro artistinio profesionalizmo ir aišku, kad be tikro gero temperamento ir be talento. Taip, kad tie kriterijai, aš manau, labai panašus yra, o improvizacijos visada yra ir simfoninėje muzikoje, bet kuriam koncerte taip pat. Visada yra, net ir šiandien buvo koks nors netikėtumas, ar visa tai yra tikrai gerai puikiai surepetuota? Gerai puikiai surepetuota, bet netikėtumų buvo. O viskas yra visada jūsų rankose, ar ne baisu kartais? Ne visada viskas mano rankose, jau groja gyvi žmonės ir labai... Bet diriguojate jūs? Tai aš diriguoju, bet aš gi negroju. Aš tik tai kažkaip tai taip viską stengiuosi pakreipti gera viena linkme. Mes jums linkime gero, gražaus naujo sezono. Ir jūs palinkėkite ką nors tau, savo orkestrui ir visiems mūsų laidos žiūrovams. Jūs labai gražiai linkite ir aš taip pat linkiu publikai, mūsų publikai, kuri vaikšto į kongresų rūmus, į Lietuvos valstybinio simfoninio orkestro koncertus, kad mes tikrai būtume verti publikos dėmesio. Kompozitorių, kurie rašo specialiai The Swingle Singers.
O taip, šia prasme mums visuomet labai sekėsi. Beveik visą grupės egzistavimo laiką bendradarbiavimas su Luciano Berio, kuris mūsų grupė 1968-aisiais parašė simfoniją ir dar keletą kitų kūrinių 70-ame dešimtmetyje. Tokių kaip R. Rone, kurį dainuosime šį savaitgalį Klaipėdoje. Tai bus specialus atlikimas ir taip pat Cries of London. O pastaruoju metu daug bendradarbiavimo su Luciano Berio mokiniu Accio Corgi, italo kompozitoriumi rašančiu operas. Jis įtraukė mus į kiekvieną savo opusą. Juose visada yra speciali dalis, skirta Swingle Singers. Mūsų grupę galima naudoti beveik kaip savitą orkestro instrumentą. Niekas kitas nesinaudoja šią kompozicinę techniką. Tai unikali galimybė kompozitoriams. Bet žmonėms taip pat patinka Michaelo Nymano, Antono Pitts kūryba. Puikiai sekasi dirbti su Johnu Dankwardu, britų džiazo legenda, kuris šiuo metu rašo šitą specialiai mums. Kas jums patinka labiau, dainuoti a cappella, su orkestru ar su grupe? Sunku pasakyti. A cappella dainavimas yra ypatingas dalykas, bet yra nuostabu dirbti su orkestru, ypač su tokiu kaip šis, kuris puikiai prisitaiko prie lengvesnio žanro muzikos, kurią mes dainuojame. Dirbame su orkestrais, kurie dažniausiai atlieka Beethoveną, Šostakovičių, labai rimtą muziką. Jie dažnai interpretuoja pop muziką per rimtai, o tai šiuo atveju netinka. Šiandien mums daug džiaugsmo suteikia muzikavimas su nacionaliniu simfoniniu orkestru. Jie atviri muzikai puikiai jaučia stilių. Tai teikia malonumą dirbti. Dauguma mūsų kūrinių yra skirti atlikti a cappella, dirbame su orkestrais tik retkarčiais. Todėl tai tikrai didelis malonumas, o ypač, kai orkestras yra toks geras kaip šis. Gal galėtumėte duoti tris patarimus žmonėms, kurie svajoja dainuoti? Na, svarbiausia dainuoti tai, kas tau labiausiai patinka. Jei nebus aistros, nebus ir prasmės. Turi išties žavėtis tuo, ką darai. Niekada nepervarkite. Manau, tai geras patarimas. Mums labai pasisekė. Mes dainuojame labai lengvai. Mikrofonai yra labai arti mūsų, todėl gali dainuoti kur kas ilgiau, nebūtina būti labai ištvermingam, kad savo balsu pasiektum salės gilumą. Atsipalaiduokite ir visų svarbiausia džiaukitės tuo, ką darote, pasiduokite aistrai. Prieš savaitę buvote Ispanijoje, dabar Lietuvoje, po savaitės vėl Didžiojoje Britanijoje. Ar pasaulis jums mažas? The world is small for you. Mums neblogai sekasi užvaldyti pasaulį. Turime nemažai darbų Europoje, taip pat ir valstijose bei tolimuosiuose rytuose. Gruodį koncertuosime Singapūre ir Korėjoje. Bet atsiveria ir naujos šalys, tokios kaip Brazilija. Kitą mėnesį mes ten praleisime visą savaitę. Atrandame Pietų Ameriką, Australiją, Naująją Zelandiją. Puiku keliauti į naujas vietas. Tikrai yra didelis skirtumas koncertuoti ten, kur tokio tipo kultūra nėra išvystyta ir nekoncertuoja panašaus stiliaus grupės. Ten mus pripažįsta, publika atsilygina su kaupu. Ar grįžti į Lietuvą? Tikiuosi, tikrai tikiuosi. Lauksime jūsų ir galbūt jūs galėtumėte pasakyti, kas jums yra džiazas ir apskritai, kas yra džiazas? Džiazas yra kūrybingumas ir ritmas. Ar daug džiazo jūsų gyvenime?
O taip, taip, be abejo. Buvo malonu su jumis pasikalbėti. Gal galėtumėte ką nors palinkėti mūsų žiūrovams? Aš tikiuosi, jums patiko. Mes labai tikime sugrįžti į Lietuvą ir pamatyti jūs netrukus. Okay, thank you. Čia buvo Tom Bullard, The Swingle Singers. XIX tarptautinis festivalis Vilnius Jazz. Spalio 12-15 dienomis Rusų dramos teatre. Laidą pristato ir Helen McDonald ir London Bridge Band koncertas spalio 14 dieną kviečia muzikos agentūra Combo.